Mes negalėjome be jų gyventi. Dabar jau nebegalime gyventi be jų. Lietuvos televizijos eteryje specialus TV laidos ir interneto portalo Pinigų karta projektas. Interaktyvus TV forumas Bankai 2010-ieji – vizijos ir iliuzijos. Laidoje dalyvauja didžiausių bankų atstovai, juos prižiūrinčių institucijų vadovai, Seimo nariai, ekonomikos ekspertai ir jūs. Interneto portale www.pinigukarta.lt pateikite klausimą laidos dalyviams, balsuokite apklausoje, papasakokite savo potyrius su bankais. Pinigų karta ir Bankai 2010-ieji tiesiogiai antradienį 21.20.